įvykiai ir komentarai. Sveiki, sveiki, bičiuliai ir bičiulės. Gera, kad esat su Žinių radiju. Aš esu Aurimas Perednis ir kaip visada mes aptarsim ryškesnius savaitės politikos epizodus. Drauge su mūsų pašnekovais ir tikiuosi mūsų klausytojai, Žinių radijo programėlė atidaryta, brūkštelkite ją, Lauryna Vireliūnaitė, portalo Delfi žurnalistė. Lauryna, sveiki. Sveiki. Ir TV3 portalo žurnalistė Eglė Samoškaitė ir televizijos beje. Sveiki, Eglė. Labas rytas. Nu, skirtingai turbūt nei mes su Lauryna, vakar Eglė plušo ir dirbo žiūrėdama ir stebėdama konservatorių tarybą, bent taip man brūkštelė Eglė vakare. Kaip startas Šimonytės, pirmas klausimas jums, kaip rinkiminiai reikalai pas konservatorius? Na, rinkiminiai reikalai truputėlį sušlubavo, nes startas buvo paskelbtas penktadienį ir tai buvo paskelbtas su šūkiu, kuris priminė 2018 metų Vladimiro Putino atseit rinkimų kampaniją Rusijoje, nes konservatoriai buvo pasirinkę šūkį stipri prezidentė, stipri valstybė, o tuo tarpu Putinas 18 metais turėjo stiprus prezidentas, stipri Rusija. Tai kai į tai atkreipė dėmesį visuomenininkas Andrius Tapinas ir kiti žmonės, iš tikrųjų buvo truputėlį to tokio nustebimo, kad tokia partija su tie žmonių ir na, vis tiek intelektualiai pasikaušiusi, vis tik nepagūglino. Tai gal galiausiai sekmadienį Tėvynės sąjungos žmonės pranešė, kad na, jie nenaudos šito šūkio, jie tą pačią žinę apie stiprią Šimonytę, kaip galima prezidentę pasakyti kitais žodžiais, bet tik tie, kad na, užkulisiuose buvo kalbėta, kad su to tokiu teiginiu, kad stipri prezidentė norėta na, niuktelėti dabartiniam prezidentui, na, kad jis truputėlį na, nėra stiprus. Tai bet gavosi taip, kaip gavosi ir dabar jie jau šito šūkio turės nebenaudoti. Turės pasiekimų kažkokių Lauryna rinkiminių jūsų galvą ir kaip jums ta pradžia, ar sutinkat su Egle, ar vis dėl to, nes, nu, žinot, iš pradžių konservatoriai sakė, kad gal čia nieko tokio ir kitų politikų rado panašiai šūkiais, paskui kažkaip nusprendė, kad tai problema, problema tai suprantu, ne problema jūsų galvą. Pačioj pradžioj tai buvo labai didelis pasimetimas, nes jie akivaizdu, kad nežinojo, kad čia tokie kliauza jiems įvyko. Ir na, šūkis tai turėtų sutelkti rinkėjus, sutelkti palaikytojus, o vien tai, kad mes šiandien vat, pirmadienio laidoje aptarinėjom tą šūkį kaip nevykusi, tai jau yra labai didelė nesėkmė. Ar labai smarkiai paveiks rinkėjus ir ar ten nusigręš elektoratas, tai žinoma, kad ne. Manau, kad palaikytojams konservatorių tikrai daugiau reikėtų, kad nusigręžtų, bet matyt, reiktų akcentuoti, kad na, tai ne vienintelė nesėkmė gerbiamo Šimonytės buvo, nes tą patį penktadienį interviu TV3 laidai dėmesio centre prašneko tą dalyką apie tai, kad Lenkai mūsų negins, nors jinai sako, kad taip nesakė, bet iš tikrųjų pagal visą jos ten dėstymą, aš tai bent jau vakar pasiskaičiau atskirai ir pagal tai, kai buvo šnekama, supratau, kad tikrai Lenkai mūsų negins ir ten kitaip suprasti matyt nebuvo įmanoma. Taip norėjo pasakyti ji turbūt, tą norit pasakyti, nes aš irgi perskaičiau tą frazę ir paskui kilus tam, nu, žinot, bet čia jau tradiciškai politikai, kai susimauna, jie reaguoja ne taip suprato, maždaug. Taip, taip, reikia kitus apkaltinti, kad kiti ne taip suprato, bet konservatoriai rodo save, kaip žinantis, kaip reikia ginti valstybę, kaip reikia mums apsiginti. Ir štai kadencijos pabaigoj mums pasako tokį dalyką, kad na, neaišku, kaip būtų su tais Lenkais ar ne. Ir dar pasako, kad politikai turėtų, žodžiu, su Lenkijos valdžia dabar šnekėtis apie tai. Tai aš nežinau, ko tikėtasi pasakius tokią frazę, iš tikrųjų pasakius tokį dalyką, išnešus visą tai į viešumą, nes dabar galiausiai atrodo, kad na, konservatoriai dėl to per visus buvimo valdžioje metus nieko nepadarė. Ir aš nežinau, tiesiog ar tai buvo apgalvota strategija, va čia šitą taip išmesti, kaip kažkokį tai priekaištą galbūt net ir prezidentui, kad va, jis gerai giriasi savo gerais santykiais su Lenkijos prezidentu ir štai mes turim tokią situaciją. Na, bet jeigu taip ir buvo, galiausiai pasirodė patys labai nekaip,
Tai aš nežinau, kaip reikėtų įvertinti šitą savaitgalį. Gerbiamos Šimonytės startas tai ganėtinai liūdnas yra. Jūs sakot, liūdnas startas rinkiminis. Grįžkim dar, Eglė, truputį prie tų Lenkų, nes čia apie juos taip pat šnekos gintų, negintų diskusija ta, ką ten jų įstatymai leidžia, nedraudžia ar neleidžia. Bet, na, Lauryna sako, kad toks jai įspūdis, kad tai galbūt norėta lyg ir parodyt konkurenciniai rinkiminiai šviesoj, kaip sakykim, silpną vietą prezidento Nausėdos. Nežinau, kas iš to gavosi, bet vis dėlto, koks čia siekis galėjo būti Šimonytės vis dėlto su tais Lenkais? Ar tai yra sąmoningas? Gal prieš Tusko vizitą sukelt tokį truputį šaltuką, žinot, kad atšiltų tam tikri, galbūt tam tikrų sluoksnių akmeniniai veidai Lenkijos sluoksnio, o gal dar kažkas, kaip jums atrodo vis dėlto, koks to buvo tikslas, supras, kad vis tiek politikai be tikslo nešneka nieko? Na, taip, politikai be tikslo nešneka, bet tik tiek, kad kartais jie netyčia prisišneka. Tai nereikia atmesti to pačio paprasčiausio scenarijus, kad tiesiog politikė kalbėdama per daug, na, prisišnekė. Bet gal pradėkim, na, nuo pradžių, tai visų pirma, ponia Šimonytė tikrai iš principo pasakė, kad yra teisiniai apribojimai Lenkijai ginti Lietuvą. Net jei, na, buvo klausima apie generolo Beno Hodžeso išsakytą mintį, kad Lietuvai gali tekti gintis apie 2 savaites vienai ir kad generolas Hodžesas turi žinojimo, jog Lenkijos politikai yra politiniu lygmeniu priėmę sprendimą, na, nesiųsti savo ginkluotojų pajėgų jokias kitas šalis, na, nes tikriausiai jiems tų ginkluotojų pajėgų prireiks ir patiems karo atveju. Tai ponia Šimonytė pasakė, kad ji turi žinojimą, jog egzistuoja teisinė apribojimai Lenkijai gintimus. Tai, na, ji iš tikrųjų pasakė, kaip mes supratom, ir tas gynimas yra veltui. Ji iš principo pasakė, kad Lenkai, na, neturi galimybių mūsų ginti. Tai, na, nežinau, čia jos gynimas, jis man atrodo veltui. Tai kitas dalykas, kad konservatoriai jau yra visas savo rinkimų kampanijas pastatę ant tokio rinkėjų ir visuomenės mobilizavimo. Ta gana aiškiai vakar tarybos posėdėje papasakojo ir ponas Gabrielius Landsbergis, kad, na, norima to tokiu gąsdinimo mobilizuoti visuomenę, kad, na, žinotų, kad yra ta grėsmė ir panašiai. Bet jie tą naudoja ir rinkimams. Ir pavyzdžiui, kaip ponas Landsbergis savo laiku prabilo staiga apie didžiulę grėsmę Lietuvai kylančiai iš Rusijos, kai, na, karas jau kurį laiką tęsiasi Ukrainoje ir kai Rusija nuolat mums grėsina. Tai visi nustebo, bet paskui iš tikrųjų prezidiumas patvirtino jų strategiją, kad jie gins ir augins Lietuvą ir jie šitą naratyvą naudoja visiems rinkimams, tiek prezidento, tiek Europos parlamento, tiek Seimo. Tai, na, tą tokį mobilizacinį tokį dalyką, jie mobilizuoja ir visuomenę, bet mobilizuoja ir savo rinkėjus. Tai Šimonytės frazė irgi turėtų būti, man atrodo, suvokiama šitam kontekste, kad taip siekia mane parodyti, kad mums grėsmė kyla iš visų pusių. Na ir tą grėsmę tai puikiausiai supranta tik dabartinė valdančioji partija. Ir aš irgi netmešiau to konkurencinio dalyko su prezidentūra ir su prezidentu, nes jis tai nuolat giriasi savo nuostabiai santykiai su prezidentu Duda, net ir nepaskiriant ambasadorius, aišina, kaip jis čia gali pakelti telefono ragelį ir skambinti. Ir jos teiginys, kad tą reikėtų daryti visais politiniais lygiais, iš karto indikuoja, kad jį kreipia į prezidentūrą. Tai sako, ne tik mano lygmuo turi tą daryti, bet ir kitas lygmuo. Tai kitas suprask, čia yra toks konkurencinis pasistumdymas. Šiek tiek kas natūralu turbūt prieš rinkimus keista, jeigu jo nebūtų, bet gal kitas dalykas, čia matyt žmonėms gali kilt klausimų, Lauryna, ta retorika konservatorių priešas už vartų, su ta vėliava, kaip sako, Eglė, einama į rinkimus ir siekiama mobilizuot. Aišku, daug klausimų čia kyla, vienas iš jų, tai ką jūs per 4 metus padarėt, kad tas priešas už vartų tik dabar taip ryškėt pradėjo.
Kita vertus, turbūt dėl psichinės žmonių sveikatos gali kilt klausimų tam tikrų, ar tai yra, nu, atsakinga, sakykim, kai žmonės šitai pradeda galvot, kur čia jam ką daryt, ką, kur lėkt, ar panašiai. Ir vis dėlto, na, daug čia turbūt klausimų, ar tai nesuveikt gali priešingai, nes tada pasirink žmonės ramesnius politikus, jeigu mato, kad vieni čia gazina ir audrina visuomenį ir isterikuoja. Vis dėlto, kaip čia gali viskas atrodyti su ta karo korta išmesta dabar konservatorių? Na, tiesą sakant, matyt, reikia teisybės dėliai pasakyti, kad, na, neišsigalvoja konservatoriai tų grėsmių. Kitas klausimas, kaip visa tai pateikiama. Mes ką stebėjome, gana ramų toną gerbiamo Landsbergio, ir paskui atrodo, kad per vieną dieną tas tonas pasikeitė ir jis pradėjo ten, žodžiu, aiškinti, komentarus rašyti, kaip vat, apie tą priešą už vartų, atrodo, kad vat, per vieną dieną jisai taip vat, ėmė ir užkaito visą. Nu, jisai sako, geopolitika prastėja, žodžiu, čia šiaip, turbūt žaidimų daug. Trumpas ateit gali, biudžeto niekaip, mes čia baigėsi solidarumo įnašas, mokesčių nepakeliam, tai čia žaidimų gali daug vykti po tuo. Praėjusią savaitę Lietuvos kariuomenė ką padarė? Lietuvos kariuomenė ėmė raminti žmonės ir aš taip įsivaizduoju, kad tai atsitiko ne šiaip sau. Šiandien karo nebus, vėlgi audrastas stiklinėje pradėjo kariu ir toks irgi, žinot, žmonėm, kariuomenė vienas sako, Landsbergis kitas sako, Nausėda tyli ir, nu, žodžiu, nesuprasi, kas čia vyksta, tada jau nežinau, ar saugiau. Stebint bent jau feisbukuose žmonių šnekas, žiūrint, netgi jau ir tie būtų pardavėjai sako, kad net žmonės ėmė svarstyti, ar verta pirkti, jeigu pirkti nekilnojamą į turtą, jeigu mūsų užpuls. Tikrai manau, kad persistengia konservatoriai, kalbant apie žmonių psichinę sveikatą. Na, aš manau, kad tikrai čia ir iš savo šiek tiek meškos paslaugą galbūt daro, nes, na, tas tonas yra tikrai toks jau labai užaukštintas. Manot, kad per daug čia tų emocijų, jo labiau ta situacija Ukrainoje, nu, lyg ir panaši kaip ir buvo? Taip akivaizdu, kad tai yra rinkiminis dalykas, tai kirba taip viduje, kad tai ganėtinai ir ciniška yra gazinti žmonės, vardant to, kad suteltum savo rinkėją. Bet aišku, reikia apie tai kalbėti. Jūs pradėjot nuo to, kad tai vis tiek ir kariuomenėgi pasakė, kad karo šiandien nebus, bet reikia ruoštis, reikia būti pasiruošus, man atrodo, taip kažkaip skambėjo tas šūkis. Aišku, kiek atsakinga politikam tai daryti, kiek tai manipuliatyvu, o Landsbergis matyt tiki, kad taip galima kažkaip išjudinti ir kalba apie tą mobilizacinį rezervą, ką turi Suomiai. Aš prisipažinsiu, atsakymo neturiu, ar taip galima kažkaip tai pakeisti situaciją ir visuomenį, ar kaip tik ją dar labiau nesaugia padaryti. Eglė, kaip jums atrodo? Na, man tai atrodo, vis tiek politikai turi atsakomybę ir ta atsakomybė yra taip sutelkti visus reikiamus resursus tam, kad Lietuva pasiruoštų galimoms grėsmėms, bet antra vertus, na, neištaškyti visko, kadangi šita grėsmė yra amžina. Mes, na, prie Rusijos. Nu, matot, kai daug kalbi, tada visiems atbunka klausa ir kaip su pandemija, kad nesigautų gazdino, paskui visi nusispjovė jau. Tai apie ką ir klausimas, bet turėkime omeny, kad pandemija yra ribota. Vis tiek mes žinom, kad kada nors jį baigsis. Tuo tarpu šita grėsmė, jinai... Nu, rinkimai irgi kada nors baigsis, galima pajuokauti, bet atsiprašau, prateskit. Taip, ir aš tai manau, kad tai tikrai kenkia ir visuomenės psichinei sveikatai, ir turint omeny, kad pas mus ir savižudybių tikrai yra nemažai, žmonės raminamosius vaistus be proto vartoja. Ir tarkime, aš savanoriauju pagalbos moterims linijoje, tai be kitų klausimų, na, tikrai žmonės pasiskundžia, kad jie bijo karo. Tai aišku, baimė yra natūrali, bet kai tu ją kasdien aitrini ir nepasakai, mūsų politikai iškelia problemą ir nepapasakoja nuosekliai, kaip ją išsprendžia. Ta prasme, klausimas yra visada pakabinamas ore, ta grėsmė jinai kybo ore. Ir niekas nepasako, kaip jie tas problemas ramiai sprendė. Man vis tik būtų priimtinesnis toks suomiškas variantas, kai tu mažiau šauki, bet daugiau ruošies. Ir tokiu atveju, atėjus rinkimams, tu pateiki, ką tu padarei per tą kadenciją. Ir tokiu atveju, na, žmonėms tada
Solidžiau šiek tiek, sakot, reikėtų kaip, aš aišku nedariau analizės ir mes turbūt nedarėm kaip Latvijas, tai nors Lenkai prieš rinkimus irgi buvo jungę šitą kortą, beje, su Vagneriais ir su visais kitais irgi matyt nesvetimą valdžiom, sakykim, truputį paaitrinti tą visuomenės, sakykim, emociją šitoj vietoj, kiek čia atsakinga, neatsakinga, kokios čia gali būti realios ar imitaciniai dalykai, vis dėlto čia turbūt niekas šiandien taip iki galo nežino. Nu, vieninteliu dalyku galim guostis turbūt, ką ir kariškiai dažnai sako, kad kol rusai ten įklimpia Ukrainoje, tai resurso tiesiog nėra užpulti NATO, užpulti visą NATO. Nes suprantu, kad reiktų reikalų turėti tada jau su 30 keliom šalim, jeigu kažkas tai čia pradėt bandytų ką. Bet žiūrėkit, mes grįšim tuoj po minutės, žiūriu, čia jau įdiskutavom nemažai apie kitus dalykus. Dar pašnekėsim, Lauryna ir Eglė su mumis, likit su Žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų ir tęsim laidą. Eglė Samoškaitė, TV3 žurnalistė ir Lauryna Vireliūnaitė, portalo Delfi žurnalistė. Kalbam apie savaitės įvykius. Na ir Eglė, jau turim ne tik telefonu, bet ir paveiksliuke. Turiuomenį, kas žiūri mūsų transliacijas video formatu, tai galit pamatyti mūsų visų fizionomijas. Na, o mes čia dabar apie reitingus dar šnektelkim. Portalo 15 min. Portalas 15 min čia atliko gana išsame 2000 imties apklausą, tiksliau netliko, užsakė, atliko agentūros Vilmorus ir Norstatas. Na, o štai ką rodo prezidentiniai reitingai šios dienos informacija. Gitanas Nausėda 43%. Ingrida Šimonytė 21%, Vėgėlė 14%, Žemaitaitis 7%. Na, tokia ketveriukė, visi kiti ten 2-3% šitose ribose ir kiek didesnėse matau kitus kandidatus. Bet štai toks ketvertas. Nustebino kas nors, Lauryna, jūs šioje ketvirtukiai? Visiškai nenustebino. Tiesą pasakius, aš kažkaip ir tikėjausi, kad Šimonytė antroje vietoje, kad Šimonytei antra vieta nusimato. Grėsia antra vieta, kaip ir anoj. Ir aš čia, kaip suprantu, buvo sudėlioti apsisprendusių, už ką balsuos. Ir dar kas yra įdomu, kad čia yra pirmoji apklausa, kur Blinkevičiūtės jau nėra. Nes visos kitos apklausos dar tą 10%, žodžiu, ponė Blinkevičiūtė buvo pasijėmusi. Ir tai labai įdomu buvo. Ir čia jau po socdemų pozicijos padaryta, man sakė. Taip. Nausėdai 58% Blinkevičiūtės balsų eina pagal šitą apklausą, 9% Vėgėliai ir 7% Žemaitaičiui. Tai vat, toks apklausos įdomumas yra. Ir, na, man tai kažkaip jau jinai panašėja į tai, ko aš tikėjausi iš tikrųjų, nes man antroje vietoje Vėgėlė visą laiką nedavė ramybės, nes man kažkaip atrodo, na, jis turi kelias problemas, viena iš jų tikriausiai, kad neaišku, ar ateis iki balsadėžių jo rinkėjas, kuris pasisakęs yra, kad už jį balsuos, Šimonytė šitos problemos tikrai neturės. Ir dar vienas aspektas, kurį norėčiau išryškinti dėl pono Vėgėlės, tai, na, aš kiek stebiu jo pasisakymus viešus, man visą laiką užkliūva, kaip jis atsakinėja dėl Rusijos. Ir tai kažkaip viešoji erdvėje nėra išryškinta. Nes, tarkim, aš mačiau Žinių radijo interviu, kur jisai pasakė, kad su Rusija santykiai turi būti tokie, kad nebūtų karo. Kaip čia visą tai reikėtų suprasti, tai aš taip tik gūkštelėjau. Ambasadorius reikia gražinti, man atrodo, apie tai kalbės yra. Ir jis nėra, jisai yra kaip ir atsisakęs įvardinti Rusiją teroristinę valstybę. Ir man tai kažkaip atrodo, kad na, čia greičiausiai norima tų žmonių balsų, kurie sako, kad mes viską ukrainiečiam, o saviem nieko. Klausimas, kiek tokių žmonių yra. Ir klausimas, ar iš tikrųjų visi žmonės, kurie pasisako už jį, būtent mato tą jo poziciją dėl Rusijos. Ir aš kažkaip galvoju, kad kai prasidės debatai, tai visi konkurentai bandys išryškinti šitą dalyką pono Vėgėlės ir tai jam gali šiek tiek tų balsų kainuoti. Tai aš kažkaip, tai man toks paveikslas visą laiką dėliodavosi, kad
na, nusimato antras turas, žodžiu, Šimonytė ir Nausėda, ir pasikartos tas pats, kas buvo 19 metais, aš kažkaip esu tuo tikra. Egle, tu turi intuiciją pataikyt, esi čia jau vieną totalizatorių šviežią pataikiusi su Blinkevičiūtės neįjimu, man atrodo. Paprognozuok, kaip atrodys antras ratas ir ką šita apklausa rodo pačios akimis. Na, aš gal pradėsiu truputį nuo toliau, kad Tėvynės sąjungos strategija ir buvo, jie labai džiaugiasi, kai ponas Vėgėlė ėjo į rinkimus, nes tai reiškia, kad jis arba panašus kairės tipo kandidatai, na, sąlyginai kairės, jie nuima šiek tiek na, balsų ir paramos nuo Gitano Nausėdo. Ir kitaip tariant, kad jo tada tas na, masinis populiarumas iš tikrųjų yra didelis pakankamai, kad jisai palyginus sumenkti ir tada atsiranda antras turas, o jeigu atsiranda antras turas, kuriame yra Šimonytė, tai vis tiek na, tikimybė nėra nulinė. Jinai nėra gal tokia tikrai didelė laimėti Šimonytė, bet jinai nėra nulinė. Tai šitą dalyką, man atrodo, jie jau pasiekė, kad jie jau daugiau mažiau pradeda užsitikrinti, kad antras turas bus su Šimonyte. Aš asmeniškai vis tik nemanyčiau, kad jinai galėtų laimėti antrajame rinkimų ture, nebent, na, jie vėlgi turi kažkokią neįtikėtiną strategiją, bet turint omeny, kaip arba neįtikėtiną kompromatą, kurį ten, žinot, yragi strategijos 70 dienų iki rinkimų dedi ir tada jau susijaukia žmonių protai, bet aš nežinau, ar ta technologai turi kažkokį, žinot, apie veikiantį politiką, kuri ir taip daug maž čia išmėsinėjų yra per 5 metus. Na, sunku pasakyti, ar jie galėtų turėti turint omeny, kad ponas Nausėda vis tiek glaudžiau bendradarbiauja, pavyzdžiui, su saugumo tarnybomis negu ta pati Tėvynė sąjunga. Bet vėlgi atkreipčiau dėmesį į dar vieną jų strategiją, kuri vėlgi, manau, kad gali nepasiteisinti, bet tikimybė egzistuoja. Na, kadangi pono Nausėdos reitinga tokie didelis, toks kaip didelis dramblys. Tai jie tradiciškai didelį dramblys tiekia suvalgyti gabalėlį. Ir jie apšaudo jį iš įvairių kampų. Tai pabandė dėl Europos vadovų tarybos, tada ambasadoriai, tada įsegė kulką dėl pono Bajarūno ir operos fantomo, kur ten neteisėta dovana skaitosi, kad prezidentas priėmė. Tada sukūrė komisiją dėl pranešėjo istorijos Seime. Ir iš tų pusių prezidentas yra atakuojam. Niekada nežinai, kuris strėlė bus skaudžiausia. Ir čia mes niekad galim nesužinoti, nes kartais į viešumą na, tas ošimas išeina visiškai tokio atrodo minimalių klausimų, kur tiesiog priešininkas pradeda elgtis neadekvačiai, nors pati istorija gal net nėra tiek svarbi. O Nausėda turi šansų paslystant už žievelių, nes suprantu, kad jam čia dar bus jų daug pridėta per tuos kelis mėnesius. Kaip jums atrodo? Manau, kad turi. Ir suprantat, kai artėja finišo tiesioji, visi politikai yra labai labai įsijautrinę. Tai tarkime, kad ir na, su tuo kvietimu kavos už pasirašysis, ar ne? Na tai atrodo, tai puikiai parodo, kaip prezidento aplinkoje nėra žmonių, kurie puikiausiai išmanytų rinkimų įstatymą, ar ne? Tai jau yra žinia priešinė, tai jau jie gali kažką planuoti. Aišku, ir kiti, na, ponė Šimonytė irgi paslydo su savo šūkiu. Tai čia niekad negali žinoti, kur tu paslysti, nes tiesiog tu turi pasitikėti savo komandą, o komanda, na, nebūna visuomet tik genijai. Aišku, darom trumpą pertraukėlę Eglė Samoškaitė ir Lauryna Vireliūnaitė. Mes po žinių sugrįžę pratęsim įvykius ir komentarus. Likit su žinių radiju. Įvykiai ir komentarai. Taigi mes grįžtam prie mikrofonų. Eglė Samoškaitė, Eglė yra portalo TV3 žurnalistė ir Lauryna Vireliūnaitė, Delfi portalo žurnalistė, o mes čia šnekučiuojamės apie savaitės įvykius ir aišku susijusius daugiausia su vidaus reikalais, vidaus politika, saugumo reikalai, matau čia komentarų daugiausia apie juos, bet gal negrįžkim paskui jau kitų temų nespėsim aptart. Čia Lauryna tokia genialiausia mintį susuko per pertrauką, šnekučiavomės. Taip diskutavom, kur čia yra tokios skaudžiausios mūsų politikams vietos, per kurias smūgiuojant gali sukelti didesnį efektą, tai, na, korupcija.
viena iš vietų parlamentinių tyrimas šitų išlaidų parodė, kad vat, mūsų politinės sistemos viena skaudžiausių vietų yra tebėra korupcija, interesų konfliktai, derinimai, ir jeigu čia jau gerą bananų žievelę kas nors organizuotų kam nors, tai čia šitoj vietoj pašnekėt matyt ir būtų apie ką, ir reitingas gerokai galėtų pats sutrupinti vieno ar kito politiko. Lauryna, jums šitą idėją, autorystė jos priklauso, man atrodo, per pertrauką pasišnekėjom. Kodėl vis dėlto Lietuvos visuomenė šitai vietai šiandien yra? Nu, turbūt aš sakiau, kad ir rusų visuomenė Putino skaudžiausia vieta, ir Rusijos skaudžiausia vieta šiandien yra režimo korupcija matyta. Jeigu kas nori atakuoti per ją, ką Navalnas amžinatilsi darė, yra korupcija. Vienintelis būdas, kuris gali padaryti pokytį. Na, man tai atrodo, kad kažkoks, kaip pasakyti, korupcija arba kažkoks banalus vagimas, tai yra tai, ką paprastas žmogus supranta. Nes jeigu ten kažkoks sofistikuotas paslydimas, kažkoks teisės... Jo, interesų konfliktas ten kažkoks tai sudėtingas. Tai yra žmonėms nelabai įdomu, bet vat, tarkim, kokių lėšų pasisavinimą žmonės supranta. Kompiuteriai, telefonai, tušinukai ir taip, tai ir saldainiai sandėlio Seimo, čia viskas visiems aišku. Ir aš žiūrėjau komentarus, kokie buvo, kaip po Seimo nario Matijošaičio istorija išlindo su ta technika nusipirkta. Tai matėsi, kad žmonėm tiesiog rūpi, skauda ir, tai, žodžiu, buvo ko neveikiamas tas Seimo narys, na, nes tiesiog, na, tai yra labai suprantamas, toksai paprastas dalykas, rodantis vis dėlto labai, labai daug bylojantis apie politiką. Nori atakuoti sėkmingai savo oponentą, ieškok tokių dalykų. Ne, aš manau, kad yra ieškoma, aš net nebejoju, kad yra ieškoma. Klausimas, ar yra ką rasti? Ir ar įmanoma yra, yra kaip pateikti, ar yra dar, sakykim, pagalbos influencerių, kurie gali tai padaryti matomų dalykų. Egle, vis dėlto sutiktumėt, kad čia silpniausia mūsų sistemos dalis yra kol kas? Na taip, tiesą pasakius, nes žmonės į tą tokią mažąją ir bukąją korupciją reaguoja skaudžiausiai. Turiu omeny, kai kažkokių, na, dalykų, kurios tu ir šiaip galėtum nusipirkti, tu vis tiek prisiperki už mokesčių mokėtojų pinigus ir, na, va, tiesiog pademonstruoji visą tą savo godumą. Tai aš nepasakyčiau, kad nebuvo bandyta, na, rinkimų kampanijos metu išnaudoti, tarkime, tas operas Fantomas ir tai, kad prezidentas su ponia eina į operą, kur tai yra vakarinis renginys, šampanas ir visa kita, ir tai, na, niekaip nesusijęs su valstybės vadovo pareigų atlikimu, tai iš principo buvo... Bet reitingas per daug nesureagavo į šitą vietą, bent jau tai, ką mes matom. Tai reiškia, kad elektoratų irgi skirtumą reikia įvertinti. Vienam elektoratui, mes čia su Andrium Tapinu nemažai išnekė, esam pastaruoju metu, tai irgi jis tos pačios nuomonės, kad vienam elektoratui tai yra labai jautru. Kitam elektoratui, žinot, priešai puola, tada jau, žinai, iš karto šitas atsakymas. Ir turėtų būti kažkas mažiau sofistikuota, nes, žinot, įėjimas į renginį, na, tai paprastai atrodo, negi čia prezidentas pirks iš savo pinigų bilietą. Bet jeigu jis, pavyzdžiui, kokių auksinių šaukštų prisipirktų, na, nežinau, į tualetą išsitapetuotų auksiniam plytelėm. Auksinis tualetas gi buvo, atsimenat, prezidentūros, tas buvo kažkas skandalas. Tai kažkas tokio galėtų pakirsti tą įvaizdį, bet tik tiek, kad aišku, netoli turi būti balsavimas, nes po to viskas išsimiršta. Mhm. Aišku, dabar žiūriu, dar čia beje amerikietiška ta diskusija vyksta, ir irgi matyt, ką mes ir truputį kalbėjom, matyt, konservatoriai turi argumentų, kad situacija darosi neramesnė, pasižiūrėję kitą Atlanto pusę, kas ten darosi, ir beje, Nikki Haley, DC, District of Columbia, Vašingtono, Kolumbijos valstijoje, Vašingtone įveikė Trumpą, respublikonų kandidatų dvikova. Aišku, Trumpas pasakė, kažkaip girdėjau Trumpo štabas, kad čia maždaug pelkės karalienė, ar kaip ten jis ją įvardijo, kad šita Vašingtono pelkė visą lobistų ir politikų už ją balsuoja, tai gal čia į mūsų dar turint omeny Trumpą krepšelį balsai byra, bet klausimas paprastas, bijo Trumpo ar ne, Lauryna, jūsų akimis? Na, žiūrint jo pasisakymus, ir Gabrielius Landsbergis yra akcentavęs apie tai, kad jis nemato JAV ateities NATO,
ir taip toliau, na, galima prisibijoti. Bet yra aišku ir tokių nuomonių, kad na, nebūtinai, ką jis dabar šneka, jis būtinai ir įgyvendins, nes jis šneka vidaus, žodžiu, rinkai, jis nori būti išrinktas ir jis taip vat, žodžiu, jis nėra tas žmogus, kuris būtinai įgyvendins tai, ką pažadėjo, jisai juk yra toks nelabai prognozuojamas, ar ne, bet, bet kokiu atveju tai taip. Tai gali būti grėsmė ir tai yra Europai tikrai turėtų būti stimulų pagalvoti apie ateitį, o kas jeigu jis sugalvos laimės rinkimus, o jam juk yra dabar palankios apklausos labai ir rodo, kad jis laimėtų rinkimus šiaip jau, tai... Manau, tam tikro virpuliuko Europoje, kas jaučiasi, na, tas virpuliukas, taip neslėpkim, Europoje to nerimo dėl Trumpo yra, yra nemažai, kad, žodžiu, ne vien tik tą, ką jūs sakot, retorika, kur gali ten vertinti vienai par kitaip, nors ir ta retorika poveikį dabar matom, politikai nemažą daro, bet, nu, iš tikro tas nenuspėjamumas. Retorika labai neapgalvota vietomis. Aš leisčiau užpulti, daryti su jumis, ką Putinas nori. Tai, nu tai ta nerimo banga yra visiškai suprantama. Egle, kaip žiūrėti visą tai, kas anoj balos pusėje vyksta? Na, aišku, žiūrėti su nerimu, nes tikrai, jeigu na, nenuspėjamas prezidentas antrą kartą užims šitas pareigas, tai tai šią kadenciją galėtų būti dar labiau nenuspėjamesnis, bet pasirinkti tokius patarėjus, kurie yra labiau artimesni jam, o ne tokie, kurie kaip pirmoje kadencijoje, pavyzdžiui, kaip Bobas Woodwardas savo knygoje Baimė rašė apie tai, kaip patarėjai, pavyzdžiui, vogdavo kai kurios dokumentus nuo Trumpo darbo stalo, pavyzdžiui, tam, kad jis tai nenutrauktų laisvos prekybos sutarties su Pietų Korėja. Tai yra tokių signalų, ir čia daug apie tai rašo ir užsienio žiniasklaida, kad šiuo metu jis jau siekia apsistatyti tokiais žmonėmis, kurie na, nepakirs jo tos darbotvarkės, kurie labiau na, pozicionuojasi kaip ir jis taip pat, tokios pačios ir pažiūros, ir darbo stilius ir panašiai. Tai šia prasme tai gali būti tikrai pavojinga, nes jis gali būti supratę, kaip veikia Amerikos visa sistema ir jau nebebūti toks, na... naivus, ar kaip čia pavadinti, kad na, tik tais Twitteriais valdydavo tą savo valstybę. Tai čia yra tam, na, tikrai to, tam tikro tokio, na nežinau, ir tokio nerimo ir panašiai, bet na, skirtingai nei ponas Landsbergis, aš esu nepataisoma optimistė. Tai na, kažkaip vis tiek taip norisi tikėti, kad galutiniai kažkokie sveiko proto likučiai neišnyko toje šalyje ir galų galiausiai ir ponė Heilį, jinai nesitraukia ne dėl to, kad visiškai nenori, bet matyt dėl to, kad ir Respublikonų partijoje yra žmonių, kurie sako, kad jokiais būdais nesitrauk. Ir mes nežinome, kas vyks su teismais, beje. Trumpas tikrai yra susilaukęs daugybės ieškinių, kai kurie iš jų yra tikrai rimti, pavyzdžiui, dėl turiaušių ir panašiai. Tai mes nežinome, kaip bus čia. Gali būti, kad visko irgi na, čia nutiks. Aišku, tik tai ta Amerikos sistema visą laiką, nors ten prezidentas yra vidaus politikos labai didelis žaidėjas, skirtingai nei kokiam nors, nu vat, mūsų netgi sistemoj labai daug priklauso nuo to kongresas, senatas, kokios ten partijos dominuos ir kaip, sakykim, balansuos tą įtaką vieną ar kitą, nes man atrodo, yra ir pataisa garsioji, kuri čia nekartą ir mūsų radijoje buvo aptarta, kad neleist prezidentui vienašališkai išeiti iš NATO. Ir daug kas sako, kad kaip tik Trumpui jinai padaryta. Egle kelia ranką. Na, aš tiesiog norėčiau pabrėžti, kad nereikia formalaus išėjimo iš tarptautinės organizacijos tam, kad būtum neveiklus. Tarkime, galime apriboti išėjimą iš NATO, bet niekad nepriversime prezidento būti aktyviam užsienio politikoje, norėti padėti partijos arba, tarkime, rytų Europos šalims, kurios yra paribio zona. Tai nebūtinas formalus veiksmas, kad NATO būtų apmirę. Mhm.
Aišku, vidaus politikoje įsielektrinus Amerikos visuomenė daug labiau net nei mūsų. Man čia na savaitę teko Maršalą Belingsį kalbinti eteryje žinių radijuje. Buvęs Trumpo administracijos pareigūnas, gana aukštas ir vedęs derybas, kelis kartus pakartojo. Trump is very tough on Russia. Labai griežtas, labai aštrus Rusijai ir ten paminėta buvo keli epizodai tokie, kur tikrai jokio ten Trumpo pataikavimo Putinui negali matytame. Bet, na, žodžiu, kaip ten bus, sako Trumpas pirmas ir Trumpas antras gali skirtis. Trumpas antras jau ateina su aiškesne agenda darbo tvarkė, ką jis norėtų padaryti. Bet, na, palikim Amerikoje, Lietuvoje mes turim dar iki kaklo reikalų. Čia klausytojai sako, kaip ten su slėptuvėm, grįžkit prie šito klausimo. Gyventojų saugumas, kaip seka su jom, kuriom stadijoj, kurioj gyventojų pasiruošimas konfliktui, rašo mūsų klausytojas. Nu, nežinau, kurioj čia stadijoj, kaip šita stadija ir balas kokį parašyti išeitų tam pasiruošimui, Lauryna, nu, situaciją, kaip jūs apibūdint galėtumėt ir klausytojai atsakyti. Kokioj mes čia dabar stadijoj? Nesusikalbėjimo, nes aš kaip suprantu, ten tarkim Vilniuje slėptuvių nėra, bet ne tik tai slėptuvėse mes slėptumėmės, ten yra kažkokių kitokių ten statinių, žodžiu. Tai aš nežinau nieko, man atrodo, kažkokio tokio ypatingo dabar nevyksta šitų klausimų. Ypatingo nebent tik tai vyksta, dabar galvoju, statybos reglamentas keičiasi ir naujam pastatam jau bus privalomos slėptuvės. Praeitą savaitę apie tai lyg tai, kiek pamenu, teko kalbėti su statybininkais ir aplinkos ministerija. Bet dar Deividas prašo interpretacijos dėl vokiečių Tauruso Ukrainai, kurių neduoda. Rusų ta propaganda nutekino informaciją ir pokalbius Vokietijos kariškių. Kilo šioks toks skandaliukas, Eglė, kas čia dėl to Tauruso? Na, aš norėjau sureaguoti tą pirmąjį. Prašau, reaguokit. Tiesiog, na, mes truputėlį maišom, nes lėktuvių nebuvo ir nebus, bus tik tais priedangos ir, na, yra nustatyti vidaus reikalų ministerijos reikalavimai, kad miestuose turi būti 60% žmonių galėti pasislėpti priedangose, tuo tarpu regionuose apie 40%. Kas man irgi beje kelia klausimų, kodėl na, mes nesiekiame apsaugoti didesnio skaičių žmonių. Ir taip, praėjusią savaitę buvo patvirtintas statybos reglamentas, kuris jau na, nustato tos tipinius reikalavimus daugiabučiams, kaip ten turi būti, kad įrengtos priedangos ir panašiai. Tik tais priminsiu, kad jau praėjo 2 karo metai, o mes tik dabar pasitvirtinome statybos reglamentą. Tai jeigu tokiais greičiais, tai gali būti, kad čia tam Putinui mes būsime kaip tikrai nekietas priešas. O kalbant apie kur ten Taurus, dabar galvoju, sustojo dėl vokiškų Taurusų, čia tas skandaliukas kilęs Vokietijai. Tai, na, tiesą sakant, nieko labai naujo, kad yra nutekinami pokalbiai, jeigu jie nebuvo vykdomi saugiomis linijomis ir panašiai. Tai ta prasme, kad vokiečiai nuolatos diskutuoja ir bijo, jie bijo įsivelti į karą, jie bijo išprovokuoti. Tai čia na, mums kaip tokiai įelektrintai visuomeniai, kuri nuolatos yra gazdinama, ką kalbėjome pirmoje laidos dalyje, tai yra nieko naujo. Vokiečiams, kurie na, gyveno tokia ramybės oazija, dar pakankamai tokie, na žinote, gėlės, laukai, žinote, legalizuoja marihuaną ir jau panašus klausimai pas juos, tai jiems tokie nutekinimai, kaip svarstymai čia, ar suteiksime, kas tada bus, jeigu suteiksime, jeigu nesuteiksime, gal geriau nesuteikti, tai jiems tai manau, kad tai visuomeniai tai yra ganėtinis svarbus įvykis. Ir tai nukrypta tikriausiai į jų visuomenę. Mhm. Stadionų reikalai rūpi žmonėms, dar matau, rašo stadionui Vilniaus taryba pritarė praėjusias, ne stadionui, sutarties pakeitimams, kuriuos vykdys Avulis. Lauryna, jūs esat šalininkė darimo ar šalininkė, nu, žinot, negeras metas dabar stadionų statyti, geriau pasirūpinkim tuo, apie ką kalbėjom ką tik. Tiesą pasakius, aš esu už tai, kad nereikia, kaip čia pasakyt, švelniau, nereikia absoliučiai gyventi baimėje ir nieko nebestatyti,
ir tik tai laukti, žodžiu, kada užpūs mus ir taip toliau. Nu, baimė ir panika, turbūt bet koks psichologas pasakytų, pats blogiausias pasirinkimas, bet kokį sprendimą paralyžuojantis. Tos diskusijos, kad nereikia nieko statyti, nes galbūt mums jau net nebeprireiks to stadiono. Man atrodo, kad gyvenkim savo gyvenimą, statykim stadioną ir ruoškimės, jeigu kažkas blogo įvyktų, bet visą laiką drebėti ir tik nieko žodžiu nedaryti ir tik laukti, nemanau. Tai gali ir Naujos Vilnios neužtekti patalpų, atsiprašau už palyginimą, jeigu ta nuotaika gyvensi. Aš asmeniškai, žinot, visą laiką taip, nu, gyveni tokia nuostata, kad gyvenimas yra toks, kuriame greičiausiai nutiks visko. Asmeniniam gyvenime, nu, nusiteikimas turi būti toks, kad bus labai gražių dienų, bet tikrai bus ir tragedijų, bus labai blogų dienų, bet galvot apie tas blogas dienas, tai nu, man irgi toks atrodo psichinė prasme ne pats geriausias sprendimas, geriau paskirt atsakingus, padaryt sprendimus ir būt pasiruošusiam, bet na, negyventi kiekvieną minutę tą dieną ir neruminuoti tos, kaip psichologai ir psichiatrai pasakytų, tos temos tarp trijų pušų vaikščiant kiekvieną sekundę tik apie tai galvojant. Egle, koks jūsų asmeninis planas ir nusiteikimas ir strategija? Taip, aš tai atkreipčiau dėmesį, kad šitas stadionas, kuris net gal ir nebėra nacionalinis, jis yra labai brangus. Ir kai mes kalbam apie tai, kad mums trūksta labai lėšų gynybai ir mes planuojame didinti galbūt pridėtinės vertės mokestį, galbūt galvojame apie pelno mokestį, ką tikriausiai vis tiek teks daryti, bet kai mes dar plus lengva ranka švaistome apie 160 ar 200 milijonų, man tai atrodo neadekvatu esamai situacijai, o yra toks pasakymas, kad na, savo nuomonės nekeičia tik numirėliai arba kvailiai. Jeigu situacija pasikeitė, mes galime keisti savo planus. Čerčilis, atrodo, sakė, kai keičiasi situacija, aš keičiu savo nuomonę, kaip keičias aplinkybės, man atrodo, ten skambėjo, aš pakeičiu savo nuomonę, o jūs ką tada darote, sere? Bet žiūriu į laikrodį, žinot, laikas greitai bėga ir šiaip turbūt gera žinia, kai atsipalaiduoja ir laikas gerai greitai bėga, tai matyt, viskas yra tvarkoj. Lauryna Vireliūnaitė, Delfi portalo žurnalistė su mumis ir Eglė Samoškaitė, portalo TV3 žurnalistė. Ačiū Jums labai už Jūsų laiką. Ačiū, kad padėjot geriau čia suprast mums ir mūsų klausytojams, kasgi čia toj Lietuvoje vyksta ir kaip reikėtų interpretuoti ir vertinti vienus ar kitus politikos ir viešo gyvenimo siužetus, o turbūt optimistinė gaida norisi pabaigti, nors čia pradėjom nuo visų ten tų gąsdinimų ir bauginimų temos, bet už mano bent lango labai gražiai šviečia dabar saulė, pavasaris. Vat tuo šitą minutę, šitą valandą matyt reiktų visiems pasidžiaugti. Ačiū, kad klausotės, iki kitų susitikimų. Įvykiai ir komentarai.